Varom vėžių mes, taip? Taip. Liuks. Pagausim vėžių? Taip. Manau, pagausim. Bus įdomu. Bus tavo pirmas vėžys. Žvėjys nulūžo. Mėga. O nieko, pamėgosiu iki vietos. Daugiau vėžių pagausim. Atvykom į vietą. Vau. Ai, čia tokia vat balytė. Kriukliukas yra. Bandysime įlysti tenai į vidų. Pafilmuosiu. Nu, ne, aš lysiu, lys Karlis. O sūnus išmygo. Sūnus biškį miega. Bet nieko. Po to prikelsimės į... Va, koks skaniai miegantis gražuolis. Vėžiautojas mano, didysis. Na, tegu pakimarina. Tik prikelsim. Karolis nėrs. Šalta. Vėžiautojas. Va, apsiprasuoj. Labą. Nu ir bus matyt, ar iš čia ras kažką, ar ne. Anksčiau rasdavo. Radai? O, geras. Jėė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 
ilgesys. Va, galit ir jūs susirasti kriokliukų kokių. Atvarai savo ir ieškai. Vieną kitą rasi. Dėl smagumo. Vaikui parodyt bus gerai. Viskas, ką veikiam. Sako Karlis, šalta, žiauriai. Bet prisipratini ir normaliai. Pagavo dar kelis pagavo. Pririnks žiūrėk kokį desetką gal. Mailiukas plaukė. Kas įdomu. Švankėlė tokia. Jau jau didesnis mailiukas, jau paaugęs. Va. Turėtų būti šerikų. Lynų turėtų būti šeštoj. Užtvankoj, manau. Kelis išsenksiu. Rakštį įsivaryt sugebėjau. Reiks namo grįžus su kažkokiu adatą įsikrapštyt. Nes šiek tiek bandau, tai nesigauna. Karlis varo kokių 10 gerų minučių. Atrodo, va, nedidelė tokia va akis, bet nu tai yra čia ką veikti, iš tikrųjų. Įdomu, kai išlys. Pažiūrėsim, kas gero. Bus pririnkęs, ką gero. Va, kas būna, kai išneri iš upelio. Karolis užšalo žiauriai. Bet. Va. Vakarė negyra. Prie alaus. Bus gerai. Bet sušalo ir labai irgi stiprokai. Dar va rado va bonusą. Tail spinnerį rado. Nereiks pirkt. Turės su kuo ešeris gaudyt, galėsim varyti ešerių dabar. Pavadėlių atrado dar porą. Visko ten yra. Na štai va tokia pusvalanduko vėžių gaudimo. Žvejyba gal galima pavadinti, aš nežinau kaip čia pavadinti. Per pusvalanduką šiek tiek pagaudėm.
Tai va taip, varysim namučio. Kitą dieną sakėm, gal bučiukus atsivešim. Įmesim invaziniai vežiukai čia vis tiek. Vienas kitas, tai va čia užsimesim kokią plūdę, kol lauksim valandą kokią dvi. Va taip galima pavakaroti visai šaunį. Tai iki chebrytė. Žvejys mano, kaip matėt, užmygo. Ką darys? Būna ar taip. Ačiū už prenumeratas, ačiū, kad žiūrėt ir kitų susitikimų kitose filmuose. Čiau.